diena. Sveiki. Tai varžybos su surprizais, pirmų važiavimų, pirmi, paskutinių. Paskutiniai, kaip čia taip nutiko, kokie katė gal perlėkė? Pradžioje tai nepermėgo, bet po to tai pradėjo paskui mus lakstyti. Nuo antros dienos tai taip, jo, kažkas pasikeitė. O tai tarkime dabar, kaip jūs manot, kas visgi buvo geriausia, kas aš nežinau, tas jūsų stiprioji pusė, kas buvo? Gal čia tas automobilis, sako, naujas automobilis, greitesnis, daugiau komforto, pirmą kartą su kondicionieriu, tai gal čia tai? Manau, kad taip. Automobilis tikrai buvo viena iš tų sudėtamųjų dalių, kas mums tikrai labai pagelbėjo. Tai tokie malonumai kaip kondicionierius, padangų slėgiama, davikliai ir panašiai, komfortas važiavimo, greitis ir panašiai. Apskritai tai buvo vienas iš dedamųjų dalių, kodėl mes ten galėjom pagreitėti, net ir bendraja prasme. Pirma diena, aišku, buvo ten kažkoks surprizas, ir ne tik jums, bet ir mums. Nu, bet matyti, geras visai. Geras surprizas buvo, jo. O tai gal vienas dabar iš jo pasimokyti ir kažkaip jau dėliojat kitus, aš nežinau, planus, kaip toliau darysit ką, kad pirmi vėl būtumėt? Nu, kaip suprasi, tai su planu dėliojimas, žinot, kaip mes ir pirmi neplanavom būti, čia toksai viršė visų lūkesčius. Tai tiesiog planuojam pasitempti, kiekvienais metais grįžti namo, apsidėlioji mintis, ką negerai padarė, kaip galim pasitobulinti, kaip galim pajudėti į priekį, kažko naujo išmokti ir tada vėl važiuoji ir žiūrėkim, kaip gausis. Tai... Bet tai, tarkim, vienaip ar kitaip, didžiąją bent jau dalį tų varžybų visų jūs lenkit visas lietuviškas komandas. Kaip jūs manot, kur buvo jūsų gal stipriota dalis, gal vat šturmanas pasakytų, kasgi ten buvo jūsų ten vis tiek, nu, prasme, švysti ir pirmi? Greitas vairuotojas. Vienok Lietuvos čempionas. Ne, vis laikai ekipažas lošia, tai, kaip sakyt, bendras darbas. Ir privalumus prisiemam bendrai, ir klaidas prisiemam bendrai. Tai tiesiog kažkaip, vat, kai sekėsi, tai abu gerai sudirbom, kai nesisekė, tai kažką prakliurkinom. Bet bendra prasme, tai kažkaip gerai gavosi. O tai tarkim, kaip jūsų sveikata? Vat girdėjom, kad Vaidotas pasakojo, kad esą nėra taip gyvenime nieko kankinęs kaip patį, kad viena ranka ten vos ne kaip žvirblelio parešta, tai kaip iš tiesų, kaip jaučiatės? Na, dabar jau, aišku, aprimės skausmai, bet dar yra, tai vat, ieškau laiko, kada pas medikus nulėkti, kad diagnozuotų, kasgi iš tikrųjų ten yra blogai. Aš tai jaučiausi kaip sadistas, pasunės kelias dienas, tai tikrai tokie, per ausinės garsus girdėdavau, tai tokius, kad norėdavosi sustoti, nes tikrai atrodė, kad Saulius kenčia. Tai tikiuosi, kad pavyks jiems ten atrasti galus, ką ten, kur koks nervas užspaustas ir kur ten yra bėda, nes taip važiuoti tai tikrai ir jam sudėtinga, ir man sudėtinga. Nu, tarkim, jeigu prisiminus tą dieną, kai užmeta pirmąją vietą, gal pasikeitė ten visų, aš nežinau, reakciją, jūs gal jo žvaigždės ten susipažininti ir sakyti, nu, kas jūs čia, ką, kaip ten buvo? Nu, kai buvo, iš tikrųjų, proga susipažinti su žmonėm, su kuriais šiaip nepabendrautum tikrai, nes buvom komandoje, nu, bendroje, sakykime, aplinkoje su tais, kurie išlošė Dakarą, tai buvo tikrai malonu vietomis pabendrauti ir kai žmogus žiūri tavo veidą ir kažką atpažįsta, jau kažkur mačiau šitą žmogų, tai tas tikrai malonu paklausti, kaip ką patarimų pasiteirauti, ką toliau daryti, kokį slėgį sekančiai dienai, kokią strategiją ir taip toliau. O tarkim, kaip lietuviai, nebuvo taip, kad ach, čia jie dabar, va. Kokį nors pagalių nepakišo? Ne, nepakišo, į baką cukrus neprimėtė, viskas tvarkoja. Smagu, bentai. Bet jie, tarkim, tai buvo pirmas tos varžybos, kuris Dakare dalyvaut ne Pietų Amerikos šalyse, o dabar šitoje Arabijos. Kaip jūs mano, ta prasme, kaip jums patiems buvo ta, aš nežinau, ta aplinka, nes kiti sako, kopų trūkų, ten akmenų per daug, ratus ten sprogdino, kaip jums? Manau, kad, kaip Saulius sako, šiek tiek lūkesčiai buvo suformuoti, bet galų gale buvo kitaip negu tikėjomės. Galbūt kitais metais organizatoriai pasitems daugiau į tą smėlingąją pusę, šiemet to smėlio nebuvo tiek, kiek gal tikėjomės. Gal kopų, smėlio kaip tokio tikrai buvo, o akmenų gal jau visiems pasimiršo, kad ir praėjusiais metais, tai tikrai irgi buvo akmeningų upių tikrai pakankamai daug, kiek aš prisimenu. Ir jau tris ratus prapylę, mes ten tada finišavom ant garbės žodžio, netgi galima sakyti keturių sugadinę, tai pernai tikrai irgi to buvo, bet prabėga metai, pasimiršta ir visi švieži įspūdžiai visada užgažia ir kiekvienas Dakaras jisai vis kitoks. Tai... O kaip jūsų dabar mašina? Girdėjom, kad jūs pasiimėt paskolą dėl to, kad tą mašiną galėtumėt įsigyti, ar jinai dar gyva paskolą, tai reiks mokėti, kaip ta mašina? Ne, mašinėlė tikrai gyva, viskas ok. Po to smūgio paskutinę dieną turim tokį minimalų apgadinimą, kurį reikės sutvarkyti, nes pakabą atstatėme vietą vietoj, kad galėtume finišuoti, tai ten jokių problemų kaip ir nėra, tikiuosi. Bet vis tiek mašina grįžta į Vokietiją, į Lietuvą turbūt gal ir negrįš, važiuoja tiesiai pas X-Raidą, pas komandą, kuri pagamina šitą automobilį. Nes šiek tiek turim darbelių savaitę dviem ir tada vėl turbūt į artimuosius rytus, nes dar turim tokį minimalų planą. Tai kokį dabar kaip tik tie planai, tai ką jūs ketina daryti ir kur važiuosit artimiausiu metu? Turim įsipareigojimą vienam iš mūsų pagrindinių rėmėjų suvažiuoti varžybėlės Dubajuje.
Tai yra dviejų dienų varžybos, pasaulio taurės varžybos, balandžio pradžioje. Tai automobilį vėl turėsime išsiųsti iš Italijos, marodos, kovo viduryje. Tai va toks yra mūsų planelis. Daugiau kol kas atsargiai dėliojom, tiesiog turim per visus komandos partnerius apeiti, pažiūrėti, ar visi patenkinti, ar lūkesčiai į ateitį irgi yra kažkokie. Ir tada žiūrėsim, kaip dėliojasi biudžetas kitiem metam. Bet tai galvot apie Dakarą. Tikrai taip. Tai labai smagu. Tai sėkmės ir dėkui už pokalbį. Ačiū. Viso gero.